mano senelis šaudė. Lankų, taip senybiškai? Dar lanku vadindavo. Lanku kitokį ginklą vadindavo. Taip, prašom manyti. Ginklas senybinis. Kiek šūvių? Senelis dinozaurų šaudydavo anksčiau. Taip, kad duodam po du. Po trečią kartą pataikyti galite. Atsisu gerai. Būna, kad ir iš pirmą kartą pataiko. Viską gyvenime būna. A ko šitą pištolą? Fotografai, priekit iš arčiau. Bet nestokit priekin. Pagausat į akį. Na, prie padynės. Šakoj bus. O, viskas teisingai, bet per aukštai iškėlį žemai nuskrido. Per aukštai iškėlį žemai nuskrido. Gerai, patyrimas jaučias. Trečią kartą nebegausi, bet ant patai. Zitulės nenumušim. Bet saldai nebegai. Trečią kartą nebegausi. Kad nepatyvokit. O, no. Tik tos, tai, vas rankas kreivas. Aš sakiau, kai jau, jeigu išgėrėte, ginklo negalima. Šitam ginklui galima išgerti. Labai iššaudimą tai va, iš intuicijos. Va tai dvi padinės iššaudį dalykį. O tai pat yra dar nelabai dvi padinės. O, dabar jau eis. Nu, fotografai dirbam. Jauna profesionalai. O, traukime. Va, bet jau nuotrauka, nesvarbu, kur pagalės. Atsargiai, kad rakašanas nebūtų. Tai mes mažiukės turėjom. Tu čia kažkas man jausi, tai kad stimpės, čia pat neduoti Audriau, traukis. Traukis, čia šaudi iš akmenų. Audriau, ateik čia greit. Čia varovų nereikia, padinė ar taip pakaitė toli. Audriai. Biški toliau. Militari di comandamento.
Thank you.
Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Dzięki temu, że jej dał... No, po mergiczkach. Wojna, kawałek.